Delfi TV nuo šiol ir Telia televizijoje 11 kanale. Na ką, testuojam? Patirkite greitį su Tele2 laisvu internetu. Išbandykite jį 30 dienų nemokamai. Tele2, ką mokėti daugiau? Gera, kai mažiau yra daugiau. Nes kai mažiau skausmo, daugiau džiaugsmo. Mažiau išlaidų, daugiau galimybių. Nes mažiau išleidote, daugiau sutaupėte sau. Kamelija – mažų kainų vaistinė. Atrask automatinį benzinų varomą Nissan X-Trail Accenta modelį dabar už 25 900 eurų. Nissan X-Trail – sukurtas suburti šeimas. Sveiki, eteryje Delfi dėmesio centre. Rusija spaudžia Baltarusiją glaudesnį integracijai su naujomis karo bazėmis, energetikos įmonių kontrole ir daugeliu kitų reikalavimų. Lietuva pradeda aukšto lygio dialogą su Baltarusija, be kitako siūlydama sukurti alternatyvų energetinių žaliavų tiekimą. Kas laukia Baltarusijos netolimoje ateityje ir kokia turi būti Lietuvos politika? Apie tai šį vakarą diskutuosime su politiku Vytautu Landsbergiu. Sveiki, gyvi. Labai diena. Taip pat mūsų studija Vilniaus politikos analizės instituto vyriausias analitikas Marius Laurinavičius. Sveiki, gyvi. Sveiki. Ir Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto profesorius Tomas Janeliūnas. Labą vakarą. Labai diena. Taigi, ponė Landsbergi, dar šiemet, minint 20-asias bendros valstybės sukūrimo metinės, planuojamas Putino Lukašenkos susitikimas. Daug kas komentuoja, kad jo metu turėtų kažkas įvykti, gal kažkokie nauji susitarimai. Kaip jūs matot ateitį tos vieningos sąjunginės valstybės sutarties įgyvendinimo? Ateitis yra tokia, kokia užmaišyta ir pakepta Kremliuje. Jį kepa, artėja terminas ir ką iškepsta ir pateks. Na, bet 20 metų tas patiekalas nėra niekaip iškepamas. Baltarusija sugeba kažkaip kažko neįgyvendinti, kažko neįvykdyti, kažkaip kažkas... Aš dabar galvoju, kad jai turbūt buvo leidžiama. Buvo leidžiama neįgyvendinti, neįvykdyti, nes visada galima panaudoti priemonės, nuo ekonominių iki arbatos pavaišinimo. Ir žmonės turi žinot, kur jie yra, kam priklauso, kam tarnauja. Tas žaidimas tokia klasika nuo beveik antikinės, bet nuo viduramžių renesanso literatūros, kaip gudrus tarnas apstatinėja turtingą ir kvailą poną. Nu, jisai nėra toks amžinas ir gali tas tarnas džiaugtis, kad aš jį apstatinėjau, aš iš jo gyvenu. Bet viską atidavinėjant, paskui tas ponas pasirodo netoks jau kvailas, jisai leido, o dabar pasakė, užteks, batka jau pažaidėjai ten diktatorių, generalisimą, dar ką nors. Pone Laurinavičiau, jūs manote, kad galima tikėtis kažkokių esminių įvykių dar šiais metais susijusių su vieningos valstybės sukūrimu? Ne, tai žiūrint, ką laikyti esminiais įvykiais. Na, tarkim, sprendimas įvesti valiutą vieningą per vienerius metus. Sprendimas sukurti, nežinau, Baltarusijoje įkurti dvi ar tris ar vieną didelės karinės bazės. Dar kažką. Tai jūs teisingai paminėjot. Ta sąjunginės valstybės kūrimas tęsiasi 20 metų, kur iš esmės ta sąjunginė valstybė pajudėjo niekur. Bet čia ne esminis dalykas. Esminis dalykas, kas šiuo metu šiandien yra Baltarusija. Tai mano įsitikinimu, tai yra Rusijos provincija su labai didelė asmeninė Lukašenkos autonominė. Bet asmeninė, ne valstybė, su asmeninė. Nes ta autonomija irgi ten yra pagrįsta, kadangi aš nagrinėjau Rusiją, iš Rusijos perspektyvos jinai pagrįsta labai įtakingų lobių, pavyzdžiui, paties Lukašenkos Maskvoj, kuris susiveda į dabar mano galvą antrą įtakingiausią Rusijos žmogų, Čemezovą. Tai yra tos verslo struktūros, kurios yra už to lobio, kurios stovi, jos vienai par kitaip susiję su Čemezovo klanu. Tai ten yra daug visokių įdomių niuansų, bet jeigu kalbant apie tai, kas vyksta dabar, tai yra tos 20 metų, net ne dabar, o
tuos 20 metų. Tiesą sakant, aš nesitikiu kažkokio esminių lūžių, o net jeigu jie ir būtų paskelbti, tai pirmiausia reiktų pasižiūrėti, ar tikrai bus įgyvendinta apie tą vieningą valiutą, apie pačią... Viskas sutarta prie 17-18 metų. Putinui tik tapus prezidentu, jie su Lukašenka sutarė. Ir dėl valiutos, kad dėl tam tikrų pereinamų laikotarpių ir taip toliau. Aš būtent apie tai ir šneku, kad iš esmės net jeigu būtų kas nors paskelbta, tai pirmiausia reiktų pasižiūrėti, kaip tai yra įgyvendinama, nes istorija rodo, o mes turėtumėm šiek tiek bent jau mokytis iš istorijos, kad niekas tas realiai nepajuda. Vieningos valstybės idėja, turbūt reiktų dar prisiminti tą priešistoriją, ne kažkokios jų Vidurio Azijos sąjungos, bet vieningos valstybės idėja buvo tada, kai buvo valdžios vakumas, kai Jelcinas dar neturėjo įpėdinio ir čia buvo kažkokia landa turbūt Lukašenkai tapti galbūt tuo įpėdiniu jungtinės valstybės, ar jaukas. Viskas pasikeitė ir nuo to laiko Lukašenka bando išvengti tos sutarties. Tai bando išvengti ir kol kas jam visai neblogai sekasi, arba bent jau sekėsi. Iš dalies sutinku su Mauriumi Laurinavičiumi, kad galima galbūt traktuoti Baltarusiją kaip na, kažkokia tai provincija su ypatingai didelė autonomija. Bet yra vienas didelis skirtumas. Jeigu mes Lukašenką laikytume kaip gubernatoriumi tos provincijos, vis dėlto Putinas neturi galimybių panorėjęs paimti ir pakeisti jo. Buvo tokių galimybių, galbūt įsivaizdavimų, kad jau yra pribręsta keisti Lukašenką. Ir tai buvo kalbos 2010 metais prieš tuos rinkimus. Ir pasirodė, kad nėra alternatyvų, nėra netgi rusiškų kandidatų arba prorusiškų kandidatų, kurie galėtų Lukašenką pakeisti, jeigu jis darosi nebesukalbamas tiek, kiek reikia Kremliui. Tai kol kas tokia situacija ir lieka iki šiol. O jūs matytumėt galimybę, kad kažkas galėtų drastiškai keistis artėjant tam simboliniam 20-mečiui, su kuriuo suprantu ir susijęs yra tam tikras spaudimas? Taip. Aš manau, tai vis dėlto simbolika. Turbūt realūs kažkokie pokyčiai vyko jau Liepos mėnesio susitikime tarp Putino ir Lukašenkos. Jau po to pasipylė naujų tarsi informacijų arba klaidingų informacijų, nežinia, kiek jos yra iš tikrųjų teisingos, bet pasipylė papildomų žinių, kad neva yra suintensyvėję reikalai dėl šitos vieningos valstybės. Komersantas paskelbė, nežinia, kokią informaciją. Taip, Komersantas paskelbė, kad susipažinė su Baltarusijos ekonominės integracijos į Rusiją planu. Ir tenai yra tai, ką jau truputėlį palėtėm. Bendras mokesčių kodeksas, energetinės rinkos, reguliatoriaus bendro sukūrimo, supras, būtų vieninga institucija, kuri reguliuotų visą energetiką, muitų politiką, kiti dalykai. Taip, bet mes nežinome, kiek tame yra tiesos. Bet vėlgi ir tada prasidėtų tenais, tai už kiek dujas Baltarusijai vis tik tai parduodam, ar kaip Leningrado sričiai, ar kaip dabar Baltarusijai. Čia tie žaidimai yra iš visų pusių ir reikia turėti galvoj, kad ir pačioj Rusijoj, ne visai sutiksiu su tomu, kas sakė, kad Putinas neturi galimybės jo pakeisti. Aš manyčiau, kad jeigu jisai iš tiesų, arba, sakykim, jeigu būtų sutarimas Kremliuje tarp visų tų grupuočių ir visų jėgų, kurios yra suinteresuotos, jį pakeitė, aš manyčiau, kad tikrai pakeistų. Aš kaip minėjau, jis turi labai stiprų lobį Maskvoje. Pavaišinti arba tas, kaip sako profesorius Landsbergis. Vėlgi, ko labiausiai bijo, tas buvo labai akivaizdu 2010 metais, bet niekiek nedingo ir dabar. Tai ko labiausiai bijoja Lukašenka? Kad jį nuvers jo KGB. Susitarusi su Maskvos KGB. Tai čia yra tų priemonių tokiais atvejais, kai iš tiesų sunku, pavyzdžiui, atskirti, kur yra Baltarusijos KGB ir kur yra Rusijos FSB. Ir kiek jų yra ryšių. Kur yra Rusijos armija, o kur yra Baltarusijos armija. Tai yra, kur prasideda Baltarusijos armija ir baigėsi Rusijos armija. Mano galva, tai jos yra integruotos ir tai yra pagrindinis rodiklis, kad ta valstybė jau seniai nebėra nepriklausoma valstybė. Na taip, čia ilgai turbūt galima būtų diskutuoti, kurios dalys integruotos, kurios yra savarankiškos, ar yra kažkoks pavaldumas tiesioginis, ar vis dėlto yra tokiam kolegiškam lygmenį. Bet apie Lietuvos poziciją pakalbėkime. Pone Landsbergi, jūs pritarėte tam, ką kalba prezidentas, kad
nors ir situacija iš esmės nesikeičia, reikia pradėti dialogą su Baltarusija ir aukščiausio lygio arba aukšto lygio dialogą ministrų lygmenį, kad kelti tos klausimus, kurie mums svarbus. Jeigu sau leisčiau būti šiurkštus, tai pasakyčiau, reiktų prieš tai pasiklausti Kremliuje, ar bus leidžiamas tikras dialogas ir kokius įgaliojimus, kokį mandatą turės Lukašenka. Tame dialogė. Nu, priplepėti galima daug, ko jis gali paradą daryti su uniformom, su visu kuo. Ir toliau vaizduoti, kad jis kai kuriems nepritarė Rusijos politiniams veikmams, kaip žemių grobimui aplinkui. Nu, dar jo neužgrobė. Bet tai yra žaidimas, tai yra tai, kas jam leidžiama daryti. Jeigu jam bus leista koks nors tariamas dialogas su Lietuva, tai bus leista, aš manau, kad bus leista, nes jis dabar naudojamas mulkinti Europos Sąjungą ir melžti pinigus iš Europos Sąjungos, tartum paremt Baltarusiją, bet tai eina į bendrą piniginę jungtinės, tos sąjunginės valstybės, nes iš tikrųjų turim, kaip gerbiamas Marius sako, mes turim provinciją, mes turim tos Rusijos-Baltarusijos sąjunginės valstybės vakarinė provincija. Maksimalus suverenitetas Baltarusijos, aišku, yra Lietuvos strateginis tikslas. Kaip jo siekti? Kaip jo siekti esant dabartiniai situacijai? Jeigu tai yra... Gerbiamas Edmundai, įsivaizduok savo ne maksimalus, o minimalus koks nors. Na gerai. Bet minimalus, irgi yra strateginis. Taip, Baltarusija turi nustatytas ribas, kur jinai ką nors daro, aš nežinau, ką nors daro nepasiklausiusi Maskvos. Galbūt tai yra sąjunginė respublika, kaip čia buvo, ir Lietuva kadaise buvo. Bet, sakysim, jai leidžiama, arba ne tai, kad leidžiama, bet ji nebaudžiama, jeigu ji ką nors padaro savarankiškai, be Kremliaus mandato. Ir nebaudžiama. Tai mes Lietuvoje tą pradėjom šiek tiek kažkada. Ir dar sąjūdis spaudė, ir visokių nuolaidų atsirasdavo, ir taip toliau. Reiškia, nu, Brazauską barė, bet neišmetė iš pareigų. Irgi sakė, nėra ką kitą pastatyti, mes negalim jo išmesti, nes nėra alternatyvos. Juk taip atvirai yra dokumentuota. Jis toks ne visai pavaldus, bet nėra ką daryti. Tai čia mes turim tą pačią situaciją. Tai ar Lukašenka yra pajėgus didinti savo nepriklausomybę? Aš manau, kad ne. Pone Laurinavičiau, jūs sutiktumės su to, kas savo, kad profesorius, kad visa tai yra tiesiog da, šokiai su kardais, nieko bendro neturinti su mediniais, na gerai, mediniais ar plasmasiniais, su kokiais nori, kardukais. Bet iš esmės tai nieko nekeičia. Tas pradedamas dialogas. Na, kaip, jeigu kalbėt būtent apie tai, ar nuo to Baltarusija bus labiau nepriklausoma arba mažiau nepriklausoma, tai aišku, aš sutinku su profesorium, čia niekas, nei mes negalim to padaryti, ir netgi žymiai didesnės ir galingesnės valstybės kaip Jungtinės valstijos ar Europos Sąjunga, deja, tuo klausimu nieko negali padaryti, raktas šito klausimo sprendimo yra Maskvoje. Bet jeigu mes kalbam apie tai, koks čia dabar bus mechanizmas, kaip tenais Lukašenka galės kažko tenais balsuoti ar nebalsuoti, arba ten kažkaip tai sutartį pasirašyti ar nepasirašyti, tai tada aš visada žiūriu iš Rusijos pusės. Nes man lygiai, tai yra visiškai nuoseklysė, ką pasakiau, man yra įdomiau, kas yra Rusijoje ir kaip veikia tas mechanizmas iš Rusijos. Tai aš, kaip jau minėjau, Rusija pirmiausia nėra monolitinė valstybė ir valdžia tikrai nėra ta įsivaizduojama valdžios vertikalė, ten yra ta mafijinė sistema, kur turi skirtingus interesus ir kartais netgi skirtingą ideologiją. Jis visai yra antivakarietiška ir antidemokratiška, bet iš esmės jinai yra skirtinga. Visai kartais būna, kad ir skirtinga ideologija. Tai ar šiuo metu, sakykime, yra kažkoks konsensusas dėl to, kad tą Baltarusiją galutinai prisijungti, aš manyčiau, kad jo nėra Rusijoje ir todėl nieks tenais labai nepajudės. Tai vis dėlto dėl dialogo. Jūs manot, kad tai... Bergždžias reikalas. Pradėti kalbėti su Baltarusija, turint strateginį tikslą,
prisidėti prie jos valstybingumo išsaugojimo? Jeigu mes tikimės, kad mes galime prisidėti prie Baltarusijos valstybingumo išsaugojimo, aš manau, kad tai yra bergždžias reikalas. Jeigu mes kalbam apie dialogą kaip tokį, tai kai kas nors pasakys, ar prezidentas, kuris pradėjo tą politiką, ar užsienio reikalų ministras aiškiai pasakys, apie ką dialogas, tada mes galėsim diskutuoti, ar tai yra gerai, ar tai yra blogai, ar tai naudinga Lietuvai, ar mes tai galim pasiekti, ar negalim. Šiuo metu mes žinom burtažodį – dialogas. Apie ką dialogas, mes dėja nežinom. Mes turbūt žinome tam tikrus klausimus, kurie yra aktualūs, kuriuos reikia kelti, kaip Astravo atominės elektrinės veiklos saugumas, nežinau, antro reaktoriaus statomo likimas, iš kitos pusės Klaipėdos uosto veikla ir taip toliau. Tai čia turbūt... Tie praktiniai klausimai iš tikrųjų turbūt yra žinomi, bet kad prie jų prieitume, matyt, apskritai reikia šiek tiek padidinti tą pasitikėjimo kartelę, nes po ilgų metų, kada nebuvo apskritai kalbamasi, mes netgi nežinome, kiek iš tikrųjų Lukašenka tos manevro laisvės turi, ir kad pajusti šiek tiek tiksliau, aš manau, kad bent jau pradėti kalbėtis yra verta. Ta manevro laisvė... Vien tam, kad susirinkti informaciją, kasgi ten daug maž iš tiesų... Mano manimu taip. Iš tiesų dedas. Mano manimu mes kol kas spėliojame. Galime sakyti, kad iš tikrųjų Lukašenka yra labai priklausomas nuo Putino, bet kažkokią manevro laisvę jis vis dėlto turi. Reguliuojama, nebaudžiama, galbūt didesnė, galbūt mažesnė. Žinoma, kad turi. Akivaizdu, jis daro kai kurių dalykų, pats čia kažkokių pratybų įmasi organizuoti. Galiausiai netgi tie patys amerikiečiai, kurie važiuoja pas Lukašenką ir kalbasi, matyt, važiuoja būtent pas jį dėl to, jog supranta, jog jis kai kurios sprendimus gali priimti. Kad ir dėl tų pačių karinių bazių, vidutinio nuotolio raketų dislokavimo ar nedislokavimo ir panašiai. Net ir Minsko susitarimai, prezidentas Porošenka demonstravo tam tikrą pasitikėjimą Lukašenkos tarpininkavimu, nevertino jo kaip visiško Putino atstovo. Na vėlgi, mes kartais įsivaizduojam, kad, na sakykime, Minsko susitarimai. Tai kam yra iš esmės naudingi Minsko susitarimai? Minsko susitarimai, jeigu taip, kaip juos skaito ir iki šiol skaito ir dabar jau yra nebe Lukašenkos Minsko susitarimai, dabar yra Štinmajerio formulė. Tai kam jinai naudinga? Rusijai. Tai lygiai taip pat su Minsko... Na, į kitą vertus, Minsko susitarimai turbūt buvo naudingi, negalima sakyti, sustabdyti, bet pristabdyti aukštesnės fazės karinius veiksmus, nuleisti iki žemesnės fazės. Čia reiktų grįžti atgal į istoriją ir labai gerai pasižiūrėti chronologiškai, kaip viskas vyko. Tai kadangi derybos dėl Minsko susitarimų prasidėjo anksčiau, negu prasidėjo tiesioginė karinė invazija į Ukrainą, nes vienintelis tas momentas buvo, kai buvo tiesioginė karinė invazija, ir per visas derybas vyko karinė invazija. Vyko. Tai galėtume daryti prielaidą, kad tai yra tas pats Rusijos žaidimas. Taip, derybų metu jie norėjo dar užimti daugiau metrų, kol dar prie stalo sėdė. Jie norėjo dviejų dalykų. Jie norėjo, ta prasme, priversti, kad Ukraina sėstų prie to stalo Minske. Tai yra karinė jėga, rusiškai tai yra prinuždienė k myru. Tai yra karinė jėga priversti iš vienos pusės pačią Ukrainą, iš kitos pusės vakarus, rodydami tą atseit gerą valią, kad jie neva nori derėtis. Ir galiausiai kas? Galiausiai tai yra, iš esmės, tiek Minsko susitarimas, jeigu juos skaitom taip, kaip skaito Rusija, ne taip, kaip Ukraina. Tai tiek Minsko susitarimai, tiek Štinmajerio formulė, pati kaip tokia, jos įgyvendimas čia jau kitas dalykas, mano galva yra paprastas dalykas – Ukrainos kapituliacija. Pone Landsbergi, kokios alternatyvos? Iš vis nesikalbėti su Baltarusija, jokių lygmenių? Tai reikia pirmiausiai išsiaiškinti, su kuo. Kas yra Baltarusija? Ar yra Baltarusija? Ar yra Kremliaus rūporas? Kaip tą padaryti, nesikalbant? Nu, tai beveik tas pats. Reiškia, galbūt jie teisingiausiai būtų parodyti, kad nesam apgaudinėjami. Kad dialogas tai nėra mulkinimas. Jeigu dialogas, tai iš tikrųjų apie ką ir ar ta kita pusė yra įgaliota kalbėtis dėl kurios dalykų. Ar ji tik tai dūmė akis, tempia laiką, gauna paramą, gauna nuolaidas kažkokias politinės. Reiškia, šeimininkas naudoja kaip savo žaislą. Koks galėtų būti tokio dialogo
tikslas? Kaip Jūs matote? Jeigu dabar yra formuluojama taip, kad maksimalus valstybingumas ar suverenitetas yra to dialogo tikslas, gal reiktų formuluoti, kad Lietuvos pirminis tikslas, jeigu jau kalbėtis, tai įsiaiškinti, ar yra su kuo kalbėtis? Nu, tai gal ir taip. Bet tai reiškia, taip kaip mes pradėjom su Maskva, 80 ten kažkuriais metais, nu, po kovo 11-osios. Kai jau galų gale nuvažiavom, tai apie ką kalbėsim? Žinai. Ir kas su kuo kalba? Ar Lietuvos socialistinė respublika, ar Lietuvos respublika? Ir kurme, kaip mes čia sėdėm, čia mums atitempia visokius satelitinius iš Lietuvos, sako, o čia irgi jūsų dalis. Ne, sakom, čia jūsų dalis. Vat kai ten Zacharčenkos ir visi kiti, reiškia, buvo tempiami į Minską, tai jos turėjo pasodinti kartu su Rusija, o ne atskiram kambarį ir leisti jiems dar pasirašyti kaip šaliai, kuri irgi dalyvavo. Tai yra legitimizacija. Ir taip sakant, dialogas, kurį Rusija amžinai, ypatingai tą stalininę ir postalininę, paverčia dialogu dėl dialogo, kad jis būtų ir įtikina savo partnerius ar oponentus, kad dialogas geriau negu karas. Tai gerai, plepėkim ir plepėkim be rezultato, be turinio, bet tai geriau negu karas. Ir visi bijo to žodžio karas, Putinas iki šiol mosuoja brandolinę bombą, kiekvieną progą. Nepamirškit, kad aš turiu bombą, nors tai yra draudžiama. Tai jis taip pat pasirašo, aš esu brandolinis agresorius. Pone Laurinavičiau ir pone Joneliūnui tas pats klausimas. Norint kažką pradėti, turbūt turi turėti tikslą. Jeigu pradedamas dialogas, tai to tikslas kažkoks turėtų būti aiškus. Edmundai, kas nori pradėti? Prezidentas Nausėda. O iš anos pusės, ar kas nors nori? Nežinau. Mes visą laiką einam tartum kaltininkai. Oi, mes norim kalbėti. Aha, jūs jau norit, jau supratot, kad jūs mažiukai ir nusikaltę. Nu, pažiūrėsim. Nu, tai visą laiką tokia padėtis. Pone Laurinavičiau. Mane domina keli praktiniai dalykai. Čia yra daug mums vėlgi kalbam apie tai, kad pozicija dėl Astravo nesikeičia, ten visos kitos, mes demokratiją remiam. Yra praktiniai dalykai. Va, jūs paminėjot energetinį bendradarbiavimą, tai yra, pavyzdžiui, naftos importą per Klaipėdos uostą. Tai man yra tas klausimas, ar šito bendradarbiavimo kaina yra Baltarusijos įtakos Klaipėdos uoste didinimas, ar ne? Nes čia yra labai svarbus klausimas. Į jį iki šiol niekas neatsakė. Atvirkščiai, pastaruoju metu kilę visuomeniai skandalai, jeigu galima juos taip pavadinti, dėl vyriausybės leidimo pirkti ponui Davidskijui akcijas, dėl vėlgi strateginio projekto dujotekio į Lenkiją. Čia ne baltarusiška, lietuviška bendrovė, bet turinti ryšių su Baltarusija. Ar tas dialogas nebus tokiu trojos arkliu, kuris tuo pačiu atves ir didesnę Baltarusijos įtaką Lietuvoje? Per verslą, pirmiausia, per verslą. O tuo pačiu, nes mes jau kalbėjom, kad tiesą sakant, atskirti Rusiją nuo Baltarusijos yra pakankamai sudėtinga, ir Rusijos įtaka čia padidins. Taip, bet kai kas gali sakyti, kad jeigu neleisi su Lukašenka susijusiems asmenims įsigyti dalių akcijų kur nors, kokiose nors kompanijose Klaipėdoj, jie tą sėkmingai padarys Ventspilyje ir nukreips krovinius tenai. Aš tiesą sakant, tai esu girdėjęs jau kokį 15 metų. Ir tai nevyksta. Ir kažkaip tai vėlgi lygiai kaip su ta valstybė. Latvija kiek pastangų dabar deda? Lukašenka kvietėsi nesėkmingai. Jie deda visas pastangas. Nieks neįvyko. Dėl to, kad Lukašenka prie viso kito jis yra labai pragmatiškas. Jam šiuo metu tai yra Klaipėdos uostas yra pigesnis, jisai čionais ir veža. Taip, ponia Irinai, jūsų nuomonė, koks tikslas galėtų būti tų veiksmų? Aš grįšiu tiesiog prie to paties dalyko, kad suvokdami, jog mes nepakeisime Baltarusijos savarankiškumo iš esmės, nes tie klausimai tikrai sprendžiami labiau Maskvoje negu Briuselyje ar Vilniuje, bet mes galime bent jau prisidėti prie to, kad Lukašenka toliau temptų gumą, turėtų šiek tiek daugiau manevro laisvės, galbūt blefuotų su Europos Sąjunga, taip pat kaip jis tą darė prieš 10 metų. Ir tokiu būdu, na, tampytų tą patį Putiną už jūsų toliau dar kažkurį tai laiką.
neleisdamas, tarkim, jam steigti karinių oro pajėgų bazių Baranovicuose, neleisdamas dislokuoti vidutinio nuotolio raketų, bent jau minimaliai vaizduodamas, kad turi tą savarankiškumą Baltarusijoje. O šalia to, jeigu yra kažkoks dialogas, gali būti kalbama turbūt ir apie tos praktinius klausimus. Labai aiškiai pasakyti ir taip pat įtikinti, kad mes esame labai rimtai nusteikę nepirkti elektros iš Baltarusijos. Aš įsivaizduoju, Baltarusija gal vis dar tikisi, kad mes čia blefuojame. Ir gal jie visiškai pilnai planuoja tą antrąjį branduolinį reaktorių. Tai dialogo prasmė gali būti irgi pateikti labai konkrečius įrodymus, kad mes to tikrai nedarysime. Nes kol kas visa informacija eina tik tais per tokius, na, žiniasklaidos pranešimus. Taip, na, šį įstatymą būtų gana sudėtinga pakeisti, žinant visą energetiką Taip. Aplink šį energetinį klausimą. Bet jo dar reikia ir vykdyti. Dabar, taip, reikia sulaukti, kada jį galima bus vykdyti. Taip, šią prasme turi būti lengviau, priemonių. Kaip nevykdyti nepriimtino įstatymą. Nieko nevykdyti. Daug ko gyvenime matęs, sako Vytautas Landsbergis. Džiaukitės, kad jūs turite tą įstatymą, o gyvenimas eina savo keliu. Ir dabar pažiūrėk iš Baltarusijos pusės. Baltarusija neturi uosto. Ar tikrai neturi? Gal jos uostas yra Klaipėda? Dar ne visiškai įsisavintas. Yra tikslas turėti. Per kažkokią Lietuvą, kuri buvo tokia sąjunginė irgi valstybė, arba ne visai valstybė, pažeidžiama, paperkama, sukorumpuota valdžia ir taip toliau. Svarbu, kiek bus sumokėta ir kaip jie čia palaipsniui įsitvirtins. Jeigu tokia zadanija yra, tai mes turim suprasti, tada reiktų neleisti nei gabaliukais atidavinėti Klaipėdos uostą. O jeigu mes gabaliukais leidžiam, reiškia leidžiam. Ne iš karto. Iš karto tai nemalonu, skaudu, gėda, opozicija riekauja, dar kas nors. O gabaliukais bus parduota ir viskas. Mane tekel faras. Kągi, ačiū Jums, kad vykot pas mūsų laidą. Dėkuoju už pokalbį. Dėkui. Ačiū žiūrėjusiems. Kita laida, Delfi dėmesio centre pirmadienį. Gero vakaro. Iki malonaus.